Lietuvos sveikatos kodas remėjas DSD Deluxe jūsų plaukų sveikatai. Šiandien laidoje Oksana Pikuliesaitinė, atlikėja, visažistė ir makiažo meistrė, patars, kaip kovoti su blogu burnos kvapu, kaip patekti į reabilitacijos įstaigą, kas gali paskirti reabilitaciją, kokia reabilitacija priklauso jums. Žmonėms, kurie patyrė insultą, infarktą, po labai sunkių ligų ir traumų, kojų dubens stuburo lūžius, sanarių endoprotezavimo operacijų, kitų operacijų, net onkologinėmis lygomis sergatiesiems skiriamos įvairios medicininės reabilitacijos, kaip patekti į reabilitacijos įstaigą. Kas gali paskirti reabilitaciją, kokia reabilitacija priklauso jums? Šiandien mes pasistengsime atsakyti į daugelį klausimų apie reabilitaciją, kuri apmokama iš privalomojo sveikatos draudimo fondo lėšų. Į pagalbą mes pasitelkėme gydytojus ir specialistus, kurie apie medicininę reabilitaciją žino viską ir dar daugiau. Žmogus, kada jau po sunkios ligos, ar operacijos, ar traumos, jisai yra gydomas didžiuosiuose centruose arba ligoninėse, o po to jau pradėjus jam sveikti, jisai yra siunčiamas reabilitacijai. Tai vadinamai medicininiai reabilitacijai. Tai šiuo metu Lietuvoje yra taikoma medicininė reabilitacija 3, reabilitacija 2, pakartotinė reabilitacija ir ambulatorinė reabilitacija 1 ir 2. Visais atvejais medicininė reabilitacija skiria gydantis gydytojas, tai gali būti šeimos gydytojas arba gydytojas specialistas, įvertinęs fizinės medicinos reabilitacijos gydytojo rekomendacijas. Ir fizinės medicinos reabilitacijos tikslas yra, kaip galima greičiau atstatyti paciento biosocialinės funkcijas, kad sutrumpėtų nedarbingumo laikotarpis, kad sušvelnėtų jo neįgalumo požymiai ir jisai kaip galima greičiau grįžtų į visą vertį gyvenimą. Kiekvieno žmogaus, jeigu jis atvyksta reabilitacijai, jis atvyksta paunų ligos periodu ir dažniausiai idealiai tikslas būna pagrindinis atstatyti pažeistą funkciją. Vėlgi ne visada pasiseka atstatyti pažeistą funkciją arba kad išnyktų kažkokie tai varginantys simptomai, tai tada mes tik tai stengiamės, jeigu ta funkcija yra jau tiek pažeista, kad mes negalime atstatyti, tai pagrindinis tikslas būna palaikyti tą funkciją tokiam lygiu, kokiam yra. Yra ir kitų reabilitacijos rūšių, kurių tikslai tie patys. Pakartotinė reabilitacija taip yra taikoma tam tikrai kategorijai asmenų, tai yra žmonėms, kuriems yra nustatyta tam tikro lygio negalia. Tai jeigu darbingo amžiaus asmuo, tai yra nustatytas nedarbingumas, fiziškas nedarbingumas, tai yra teisės akto numatyta tvarka nedarbingumo lygis nuo 0 iki 25%, taip pat dalinis nedarbingumas nuo 30 iki 40% darbingumas, o jeigu asmuo yra jau nedarbingo amžiaus, o pensijinio amžiaus, tai jam būna nustatytas didelis specialiųjų poreikių lygis. Ir ta pakartotinė reabilitacija yra skiriama pirmuosius 3 metus nuo negalios nustatymo. Pakartotinė reabilitacija tai įvyksta po metų. Tai priklausomai nuo susirgimo sunkumo, nes žmogus reabilitacijos metu yra gydomas, su juo yra dirbama, jisai apmokomas ir toliau jis dirba pats namuose. Ir kad tiem rezultatam užtvirtinti, tai pirmus 2 arba pirmus 3 metus po sunkaus susirgimo važiuoja pakartotiniai reabilitacijai. Po to yra palaikomoji reabilitacija, kada jau yra pripažįstama nedarbingumo kažkoks tai laipsnis procentas ir priklausoma nuo to, kaip yra parašyta įsakyme, žmogus važiuoja jau po tokios metai palaikoma į reabilitaciją. Tai irgi dažniausiai tai būna tikslas palaikyti tokiam tas prarastas funkcijas, tokiam lygyje, kokios jos yra ir kad žmogui neblogėtų. Svarbiausia, ką reikia žinoti, tai kad jūs turite teisę pasirinkti, kokioje įstaigoje, ligoninėje, klinikoje ar sanatorijoje norite atlikti reabilitaciją ir neatsižvelgiant, kokiame mieste gyvenate, gydytojas turi pasiūlyti keletą variantų. Rekomenduojama, žinoma, tartis su gydančiu gydytoju, kad pasirinkti įstaigą, kuri atitiktų jo susirgimo teikiamų paslaugų profilį ir kad ta įstaiga būtų sudariusi sutartį su teritorinė ligonių kasa.
Visų įstaigų sąrašą galima tikrai rasti valstybinės ligonių kasos internetinėme puslapyje. Ten yra nurodytas ne tik tai gydymo įstaigų sąrašas, bet pateikta informacija su kontaktinės duomenimis, adresas, telefonas. Taip pat yra nurodytos ir laisvos vietos toje gydymo įstaigoje, kad galima būtų suderinti išvykimo ir reabilitaciją laiką. Po trumpos pertraukos nuolatinės Oksanos Pikuliesaitinės rūpestis, kaip ir visų kitų veiklių moterų ir vyrų gaivaus burnos kvapo išlaikymas, ar tai įmanoma, kur atlikti reabilitaciją mieste ar užmiestyje. Gydytojams toks klausimas neegzistuoja, nes mieste gydymas netoks bus veiksmingas kaip gamtoje. Oksana Pikuliesaitinė patars, kaip kovoti su blogu burnos kvapu. O dabar apie tai, kad atliekant sanatorijų tyrimą mes radome unikalią vietą, kur naudojami šimtmečius kurortą garsinę natūralūs veiksniai. Gydytojai rekomenduoja geriau rinktis reabilitacijos įstaigą, kurioje gydoma kuo daugiau ligų. Kodėl tai svarbu? Pavyzdžiui, jeigu žmogui reikalinga reabilitacija po infarkto, pakankamai dažnai toks pacientas turi ir gretutinių lėtinių ligų, diabetą, sanarių ir kitų ligų. Ir tik daugia profilinėje įstaigoje jūs galite gauti skirtingų sričių gydytojų pagalbą. O tokių įstaigų dėja, bet Lietuvoje labai mažai. Reabilitacija yra skirstoma pagal profilius ligų. Tai yra nervų ligų profilis, kraujagyslių ir širdies ligų profilis, kvepavimo, gastroenterologinis, tai yra virškinimo ligų, inkstų ligų, ginekologinis, odos ligų. Ir mes beveik visus šios profilius Eglės sanatorijoje ir turime. Ir tik pagal tos profilius, čia kalbant apie pacientus, kurie atvyksta su TLK kelialapiais, jau kurių reabilitaciją apmoka valstybė, jie gali ir rinktis tik tokias įstaigas, kur atitinkama profilį pagal jų ligą ir turi. Todėl ir yra tam tikri ir skirtumai, nes jų ir tą specialistų komandą sudaro tuomet skirtingi nariai. Daliai neurologinių pacientų reikia logoterapeuto, ką mes čia turime, ir jie tą paslaugą iš mūsų gauna. Jie gauna logoterapijos procedūras. Širdies ir kraujagyslių ligomis sergantys žmonės turėtų turėti prieinamą kardiologą. Su jais turėtų dirbti specialistai, išmanantys, kaip dozuoti tinkamai jiems krūvį, kad jų neapkrautų, o tik tais padėtų jų širdžiai. Ir atitinkamai visoms kitoms lygoms reikia žinoti, kaip dirbti su žmonėmis, kurių yra ką tik išoperuotas pilvas, tai yra labai labai daugeliu atveju tokių lygų. Tu negali jam iš karto duoti didelio krūvio, tu turi pradėti nuo mažo krūvio, ir tai irgi yra tam tikri vat ir specialistai, ir krūvis, kuris yra stebimas, sudaromas, jiems turi būti prieinami ir dietologai, jeigu jiems jau prireiktų, papildomi specialistai, sudaromas ir mitybos planas, jie turi žinoti, kaip maitintis, kad nepakenktų, o padėtų savo. Elementariai kartais reikia žmogų išmokti, kaip teisingai jam kvepuoti. Diafragminis kvepavimas labai svarbus yra, ir mes iš tiesų mažai kas moka taisyklingai kvepuoti. Tam, kad suaktyvuoti diafragmą, iš tikrųjų reikalingas ir pakankamas raumenų tonusas. Iš tikrųjų reikėtų kreiptis pas kineziterapeutą tam, kad išmokinti. Aš sakyčiau, kad pradėti ir sportuoti reikėtų nuo to, kad išmokti taisyklingai kvepuoti. Kitas klausimas, neduodantis ramybės pacientams, kur atlikti reabilitaciją, mieste ar užmiestyje. Gydytojams toks klausimas neegzistuoja, nes mieste gydymas nebus toks veiksmingas kaip gamtoje. Kodėl? Yra trys tokie pagrindiniai banginiai. Tai yra klimato terapija, balneo terapija ir peloido terapija. Tai yra natūralūs gamtiniai veiksniai, kuriuos mes panaudojam gydymui. Tai klimato terapija, tai ką tai reiškia? Tai jos esminis ir pagrindinis yra tikslas, kad sugražinti prarastą ryšį su gamta. Ir mes, kada mūsų klientas, pacientas atvažiuoja, mes turim visą eilę procedūrų, kurios yra daromos kieme. Nes vien tik tai pagalvojus, ką reiškia, kada mes išeiname į gryną orą, kiek faktorių mus veikia. Saulė. Saulė šviesa vėlgi spinduliuoja infraraudonuosius matomos šviesos ultravioletinius spindulius. Elektromagnetinė spinduliuoja. Oras. Oro švara. Oro cheminė sudėtis. Oro drėgmė. Vėjas. Oro judėjimo greitis, cheminės medžiagos, kurias išskiria augalai. Sekantis, tai būdas būtų balneo terapija, tai gydymas mineraliniu vandeniu. Ir pagrindinį turbūt, ką mes faktorių panaudojame iš balneo terapijos, tai cheminė sudėtis mineralinio vandens ir šiluma.
ir, sakykime, šilumos mineralį, kada mes atliekam procedūrą su mineraliniu vandeniu, kaip pavyzdys arba ne, tai šilumos kūną patenka pusantro karto daugiau negu gulint paprasto vandens vonioje. Ir peloido terapija arba gydymas purvu, tai yra juodasis purvas arba durpinis purvas Lietuvoje naudojamas ir sapropelinis purvas. Tai jų pagrindiniai tokie būtų keturi mechanizmai veikimo, tai terminis arba šiluminis faktorius, tada eina cheminis faktorius, tada mechaninis faktorius ir biologinis faktorius. Net jeigu jums paskirta ambulatorinė reabilitacija, neverta jos atlikinėti savo gyvenamajame mieste, nes reabilitacijos rezultatas bus apgailėtinas. Kada tu atvažiuoji gydytis, tave veikia be galo stipriai veikia aplinka. Ir kada tu atvažiuoji taip pačią ambulatorinį reabilitaciją gydytis, nelieki didžiąją mieste, o atvažiuoji, tai vėlgi aplinka, vėlgi pakeitimas. Ta pati aplinka, tai gamta, turim omeny, toliau aplinka, tai aplinkos pakeitimas, išėjimas iš tos aplinkos ir iš kasdieninės rutinos išėjimas. Ir galėjimas susikaupti gydymui. Nes suprantat, kada jeigu mes gydomės ir mes atliekam kažkokią tai gydomą procedūrą, sakykime, kaip ir pavyzdys, jeigu mes mankštos metu galvojam, kaip mes grįšim dabar autobusu namo, kaip aš padarysiu vyrui valgyti, arba kaip aš tvarkysiu namus, arba vyras galvos, kaip man dabar kažkur kažką nuvežti ir padaryti, tai jisai tuo metu nėra procedūroje. Jis tuo metu kažkur tai. O vis dėlto mūsų, kaip ir suvokiam, kad jeigu mes norim kažko tai pasiekti ir kažką tai padaryti, mes turim tą ir suvokti. Ir mūsų smegenys turi tą suvokti. Nes mūsų smegenys ir įjungia visus veikimo procesus. Ir nereikia nerimauti, jog jums teks brangiai susimokėti. Pagal mūsų atlikto sanatorijų kainų tyrimą už vienos dienos apgyvendinimą ir trijų kartų maitinimą jums reikėtų susimokėti nuo 15 eurų, o toliau paros kaina didėja priklausomai nuo pasirinkto komforto lygio. Atvykus ambulatorinė reabilitacija yra galimybė priklausomai nuo to, ką žmogus renkasi, kaip pasirenka gyvenimo sąlygas, nes, sakym, standartiškai ambulatorinį reabilitaciją mes suteikiam gydomąsias paslaugas, tai yra vadinasi procedūras, jų suteikiam daugiau, negu reikalauja sveikatos apsaugos ministro įsakymas ir taip pat žmogus gali priklausomai nuo to, kokį renkasi kambarį, ar dvivietį, ar vienvietį, ar liuksą, ar maitinimą, kur renkasi, jisai moka atitinkamą pinigų sumą pagal tuo metu sanatorijoje galiojančias kainas. Atliekant sanatorijų tyrimą, mes radome unikalią vietą, kur naudojami šimtmečius kurortą garsinę natūralus veiksniai, mineralinis vanduo ir gydomasis purvas yra derinami su moderniosiomis šiuolaikinėmis technologijomis ir inovatyviomis gydymo metodikomis. Kam Eglės sanatorijoje teko gydytis prieš 4 ar 5 metus, dabar sanatorijos neatpažins. Domimės visą, kas naujausia yra reabilitacijoje ir šiuo metu aš manau, kad mes Lietuvoje galbūt vieninteliai turim tokį platų paslaugų spektrą, ypač gydomųjų procedūrų ir važiuojam kas metai į parodas, pastoviai sekam, kas yra naujo ir kiekvienais metais sanatorija atnaujina savo gydomąją bazę, prietaisus, aparatūrą, priemonės, tos, kurios yra mum aktualios šiuo metu ir kurios yra naujausios ir efektyviausios, tą, ką mes galim pritaikyti reabilitacijoje. Eglės sanatorijoje nepalieka jūsų ir po reabilitacijos procedūrų laisvalaikio metu pagrįstai manydami, kad tai yra reabilitacijos neatsiejama dalis. Mes esame holistai, todėl mums labai svarbu yra visuma, ne tik kad gerai atliekamos procedūros, bet ir aplinka, taip pat ir žmonių praleistas laikas po procedūrų. Dėl to mes daug dėmesio skiriame ir žmonių laisvalaikiui. Organizuojame koncertus, kviečiame į įvairias viktorinas. Mūsų klientai taip pat gali užsiimti aktyvaus laisvalaikio užsiėmimais, tokiais kaip krepšinis, tenisas. Gali stebėti parodas. Laikas nuo laiko vis organizuojame tam tikras parodas, taip pat susitikimus su knygų autoriais. Kviečiame apsilankyti sanatorijos bibliotekoje. Didieji koncertai kartą į mėnesį vyksta. Yra, kiekvieną vieną vakarą vyksta šokių vakarai,
ir stengiamės ieškoti kiekvieną kartą kitų atlikėjų, kad žmogus grįžęs pas mus nerastų to pačio atlikėjo. Žmogus atėjęs ar į koncertą, ar į renginį, tiesiog pasimiršta visos savo bėdos, ligos, sveikatos problemos ir tiesiog gali savo laisvai praleisti laiką, ten būdamas muzikos garsuose. Sanatorijoje taip pat taikomos yra ir meno terapijos, muzikos terapija. Tik tai viskas sujungus į vieną, pramogas, savo savijautą ir viskas gaunasi sveikata. Mes negalime nepasidalinti savo įspūdžiais apie maitinimą sanatorijoje. Po įvykusių daugybės diskusijų žiniasklaidoje dėl maitinimo gydymo įstaigose, maisto kokybės problema yra vis dar aktuali. Kiekvieno žmogo atvykstantį sanatoriją po ligoninės nustebina maitinimas. Galime drąsiai tvirtinti, kad sanatorijos maisto kokybė ir pasirinkimas atitinka aukščiausio lygio viešbutį. Duodami patarimai ir apie mityba, kadangi vis tiek atvažiuoja žmonės po daugiau po širdies ir kraujagyslių ligų, kuriems jau iš kardiologų yra rekomendacija, kad jums reikia valgyti mažiau riebaus ir mažiau sūraus maisto. Pas mus tikrai yra galimybė maitinti sveikai, yra dietinis maistas be druskos, be riebalų, tai mes visada stengiamės, patarėmės, aišku, per prievartą žmogui neįpiršime, tačiau jis tą galimybę rinktis turi, mes jam padedame, paaiškiname, kodėl. Ir jeigu jis nori, jis tikrai labai džiaugiasi po to rezultatais, kad va, jam visai neblogai sekasi ir pas mus yra galimybė jam išsiugdyti tą teisingesnį įprotį. Jis yra toli nuo namų, jis yra naujoje vietoje, yra visai kitoks maistas ir jis čia būna kokias, tarkim, porą savaičių. Ir jis jau gali ugdytis tam tikrą gerą įprotį. Po operacijų ir sunkių traumų, lėtinių ligų paūmėjimo, greičiau sveikti, išsivaduoti iš skausmo, atgauti jėgas, padeda reabilitacija. Tai labai svarbus gydymo etapas, kai taikomas visas kompleksas reabilitacinių priemonių, siekiant atkurti sutrikusias funkcijas ir jas kompensuoti, kad pacientas galėtų grįžti į kasdienį gyvenimą. Oksanos Pikuliesaitinės užimtumas tiesiog stulbina. Daugelio žiniasklaidos priemonėse rašoma, kad jos sėkmė tiesiog vyro nuopelnas, bet mes supratome, kad tai visiškai netitinka tikrovės. Vilniaus universiteto tarptautinio verslo mokykloje marketingą ir prekybą prieš daugelį metų studijavusi gražuolė gavo magistro diplomą. Prieš tai baigusi kosmetologiją, o daugiau nei prieš 14 metų Oksanos gyvenimo dalis tapo makiažas. Dabar ji populiari visažistė ir makiažo meistrė, o tarp klientų žinomos moterys tokios kaip Laidų vedėja Rūta Mikelkevičiūtė. Visai neseniai Kaune vykusios grožio parodos Beauty Expo 2019 metų kirpėjo ir grožio specialisto asociacijos surinktos kasmetinės atviro Lietuvos čempionato Kaunos Beauty 2019 skirto kirpėjams ir grožio specialistams visažistams Oksana pelnė aukso medalį. Gyvenimas labai intensyvus, labai. Ir kuo toliau, tuo mažiau miego, daug darbų. Ir kartais pagalvoja, kad geriau paroje būtų šiek tiek daugiau tų valandų. Vaikas, darbas grožio studijoje, neretai įvairius mokymus ir seminarus skirtingose Lietuvos miestuose vedanti Oksana apsilanko ir užsienyje. Nuotokos įvaizdžio kūrimas, dar nuosavos grožio studijos įkūrimas ir daugelį kitų darbų turinti Oksana, jokių būdų nepamiršta apie pačią svarbiausią jos gyvenimo pusę. Nevalia žmogui pamiršti apie save ir apie sveikatą, tai visų pirma, nebereikalo jūsų laida tokia. Tai sveikas žmogus, pailsėjęs žmogus, išsimiegojęs, jisai visuomet atrodys gražiai, gerai, sveikai, jam puikiai seksis darbai, žinot, kaip aš gyvenime sakau, tu gali daug ką nusipirkti, negali gailėtis, ten tarkim praradus ar pametus daiktą, ar sugadinus kažkokį tai įrenginį ir taip toliau. Tu turi tausoti ir saugoti sveikatą, nes sveikata tai yra tas dalykas, kurio tu neįsigysi. Tu jo nenusipirksi. Bet teisingai prisižiūrėjus ir teisingai dėliojant savo dienos grafikus ir teisingai vedant save taip, kaip tau kūnas pasako, ko jam reikia. Tai yra, jeigu šiek tiek reikia to sporto. Jeigu reikia vitaminų, okei, reiškia, mes vartosim tos vitaminus. Tai aš tam esu pakankamai pretenzinga. Ir tiesą pasakius, man yra svarbu taip, kaip aš jaučiuosi, nes gera sveikata, geri darbo rezultatai ir aš pakeliu visą gikrūvį. Kitas Oksanos, kaip ir visų kitų veiklių moterų ir vyrų nuolatinis rūpestis, tai tiesiogiai susiję su sveikata, gaivus burnos kvapas. Išties, burnos gaivus kvapas tai yra pagrindinis dalykas, aš dirbu labai arti kliento, mano atstumas išties yra labai mažas. Ir man yra labai svarbu, ką aš valgau
Ir man yra labai svarbu, tarkime, česnako patiekalų su česnakiniu, tarkim, padažu ar su tuo pačiu česnaku. Prieš darbą dėje nevartosiu, tikrai ne. Ir labai svarbu, žinoma, priemonės, kokiomis tu prisižiūri, tarkim, tuos dantukus, kokios tai yra pastos, kokie dantų šepetukai, skalavimo skyšiai. Blogas burnos kvapas – tai tikras košmaras artimiesiems, kolegoms darbe, klientams ir kitiems tik ne pačiam kvapo skleidėjui. Dažniausiai pacientai patys kaip ir nesiskundžia burnos kvapo, jie patys nejaučia to blogo burnos kvapo. Skundas pagrindinis yra tas, kad artimieji vyra, žmona, vaikai skundžiasi, kad sklinda burnos kvapas blogas. Priežasčių būna įvairiausių. Statistika yra tokia, kad 90% blogo burnos kvapo sukelia anaerobinės bakterijos, kurios skaido baltymus, baltymai skyla į amino rūgštis, išskirdami sierą, sieros junginius, tiksliau pasakius, kurie garuoja ir sukelia blogą burnos kvapą. Šios bakterijos kaupiasi ant liežuvo paviršiaus ir gerklėje, kur natūraliai dauginasi. Jos turi ten būti, nes padeda virškinti maistą, suskaidydamos baltymus. Baltymas kyla ir susidaro junginiai. Tie sieros lakus junginiai, kaip vandenilio sulfidas, kuris yra kiaušinio kvapas, putrisinas yra puvėsio šiukšlyno kvapas, kitaip sakant, ir metilmetrakaptanas, kuris sukelia padėvėtų kojinių, ilgai nešiuotų kvapą. Ir kai gaunasi mišinys, tikrai kvapelis būna nekoks. Ir tas intensyvumas pas kiekvieną žmogų gali skirtis. Pas vieną daugiau, pas kitą mažiau, bet pats kvapas tai yra toksai efektingas, kai ypač pavalgius maisto su baltymais, kurie paskatina šitą kvapą. Kada bakterijos ima greičiau skaidyti baltymus į amino rūgštis, taip pat greičiau gamina ir siera, tuomet pasireiškia halitozė, blogas burnos kvapas. Yra požymių, pagal kuriuos jūs patys be artimųjų pagalbos galite suprasti, kad turite blogą burnos kvapą. Tai yra baltas liežuvis. Apnašas ant liežuvo, ypač rytais atsikėlus, gleivės, tirštos seilės, tokie net gumulais, kitai vardina, rytai atsikeliu ir gumulas atrodo tų seilių. Tai jau reiktų sunerimti, nes tai nėra normalu. O tokie gilesni požymiai, tai aišku, jau reikia kreiptis pas medikus, bet tokie paviršutiniai yra baltas liežuvis, apnašas ant liežuvio, gerklės, išsižiojus labai tonzilės akmenys didelį matosi, patys galit pastebėti. Dar kiti įvardyja sutrikusi skonį. Metalo skonis ir receptoriai liežuvio būna sutrinka dėl apnašo kiekio ir tos bakterijos vis dėlto gali nuodyti, sakyčiau, tokiu atveju nuodyja organizmą. Blogą burnos kvapą žmonės bando įveikti burnos gaivikliais, kramtomąją gumą ir burnos skalavimo priemonėmis, kurios tik trumpam pašalina nemalonų kvapą. Tačiau problemos nepašalina. Oksana, kol rado tinkamas priemonės padedančias visai šeimai efektyviai spręsti problemas, praėjo nemažai laiko. Tai šitas priemonės, kurias vartojame visa šeima, atradau netikėtai, kokie 3 arba 4 metai atgal. Ieškojau priemonių, kurios pagelbėtų būtent nuo tonzilio akmenėlių susidarimo, kas ko gero žino, kas turėjo tokią bėdą, kad išties yra labai nemaloni bėda. Tai yra bakterijų kaupimasis, negeras kvapas ir taip toliau. Tai šitą įmonę suradau būtent todėl, kad jie turėjo dantų pastas ir skalavimo skyšius, kurie apsaugo nuo būtent to akmenėlių tonzilio susidarimo. Ir 3 ar 4 metus atgal aš tiesiog įsigijau tų priemonių pas juos. Todėl mes draugaujam iki šiol ir tas priemonės aktyviai naudoju ir dabar. Kas tai per priemonės ir kaip Oksana kovoja su blogu burnos kvapu, jūs sužinosite po trumpos pertraukos. Kitoje laidoje. Fitoterapeuto Juozo Ruolios išskirtinis interviu apie savo gyvenimo planus ir patirtį. Šiuolaikiškas požiūris į reabilitaciją po sunkios ligos, traumos ar operacijos. Nuolat patirinti stresą Joana rizikuoja prarasti savo plaukus. Kaip jai to išvengti? Po trumpos pertraukos žiūrėkite sveikatos kodo televitriną, kurioje Oksana Pikulė-Saitinė išduos savo paslaptį, kaip visą dieną išlaiko gaivų burnos kvapą. Thank you.
Sveikatos kodas remėjas DSD Deluxe jūsų plaukų sveikatai. Blogas burnos kvapas, dar vadinamas halitozė, yra gana dažnas sutrikimas skirtingais laipsniais pasireiškintis maždaug vienam iš keturių žmonių. Blogas burnos kvapas – tai žmogaus sveikatos veidrodis. Visas organizmas veikia kaip kumštis. Kiekvienas pirštas yra silpnas, kumštis yra stiprus. Žarnynas, skrandis, ryklė, stemplė yra susiję. Jeigu yra žarnynė, disbakteriozė, tai yra... disbalansas bakterijų ir tų blogųjų bakterijų vyrauja, viskas persiduoda ir į burnoj. Jeigu yra skrandžio rūgštingumas, greužia rėmenį, kyla viskas į viršų, irgi atsiduria viskas burnoj. Grinai dėl to blogo gyvenimo būdo, didelio streso, greito lėkimo ir visa kita, tai turi visą įtaką bendrai imuniniai sistemai ir kai smunka imuninė sistema, odontologai puikiai viską mato burnoje, atsispindi tik jau po laiko. Turi būti nuselinęs organizmas kažkiek ir tada viskas sukyla į burną. Ir mes dažnai matome šitos požymus ir tą kvapą ir visas kitas. Jau čia yra toksai organizmo šauksmas padėti. Vienintelis moksliškai įrodytas ir kliniškai efektyvus būdas stabdyti halitozę – kovoti su bakterijų gebėjimu gaminti lakiuosius sieros junginius, paverčiant šiuos junginius į bekvapes ir beskonės organinės druskas. Kitaip tariant, reikia sulėtinti greitį, kurio bakterijos skaido baltymus ir išskiria pašalinius produktus, kuriuos reikia neutralizuoti. Todėl buvo sukurtas unikalus produktas Atemfrish pagal pagrindinį principą. Norint užkirsti kelią blogam burnos kvapui, reikia paveikti lakiuosius sieros junginius gaminančias bakterijas. Produktas prisodrina deguonimi bakterijas ir slopina gebėjimą taip greitai skaidyti baltymus bei daugintis, todėl blogas kvapas iš burnos išnyksta. Tuo įsitikino ir Oksana keletą metų be pertraukos naudodama Atemfrish produktus. Žmonės yra pripratę prie, tarkime, stiprių aromatų arba pilnos burnos puto, iš tikrųjų taip yra. Taip, šitos priemonės mažai putoja, šitos priemonės išties ir neturi kažkokio ypatingo kvapo, tačiau nepaisant to, jeigu visgi susigundi ir suvalgiai tą česnakėlį, pajusi didelį skirtumą su tą mėto putojančia arba visiškai be mėtos ir be putų, kuris labiau pašalins jums kvapą ar galų gale susidariusias apnašas ant dantukų, tai nepatikėsit, bet būtent tą pastą, kuri be kvapo ir neturi tų putų. Galų gale jo sudėtis yra visiškai kitokia ir mane būtent sugundė pati sudėtis tos pastos. Dantų pastos su deguonimi Atemfrish savo sudėtyje turi viską, ko tikitės iš geriausios dantų pastos ir netgi daugiau. Didesnės koncentracijos nei bet kada deguonies junginiai užtikrina iki 24 valandų išliekantį gaivų burnos kvapą ir sveikas dantenas. Deguonis apsaugo nuo anaerobinių bakterijų, kurios sukelia blogą burnos kvapą ir dantenų ligas. Sudėtyje taip pat aukštos kokybės koncentruotas alijošiaus sultis, ksilitolis, pirofosfatai, cinkas, karbamido peroksidas, kofermentas Q10. Didelės koncentracijos deguonis nemaskuoja, o neutralizuoja blogą burnos kvapą vos po pirmojo panaudojimo. Deguonis taip pat apsaugo nuo periodontito ir kitų dantenų ligų. Ksilitolis suteikia antibakterinį poveikį, apsaugo dantis nuo karieso, skatina selių išsiskyrimą bei padeda atstatyti burnos mikroflorą. Suardo bakterijų kolonijas ant dantų paviršiaus ir taip pat sumažina apnašų susidarymą ir skatina dantų remineralizacija. Gydytojai rekomenduoja nepamiršti ir apie skalavimo skystį, nes jis irgi būtina burnos priemonė, tik svarbu skalavimo skystį pasirinkti ne higieninį, o padedantį spręsti problemą. Šitie higieniniai skalavimo skysčiai yra daugiau, gali būti kaip apgaulė. Ypač su alkoholiu griaužia, mėta burnoj, atrodo švaru, bet iš tikrųjų tai yra apgaulė. Tai yra higieninis toksai apgavimas tai akimirkai, kad tai yra švaru, gaivu, bet iš tikrųjų skalavimo skysčiai turi būti su tam tikru tikslu naudojami, ne šiaip, kad su alkoholiu paskalavau, čia išeinant, kad būtų gaivu.
Vieniems yra porovimo, kitiems yra ir tos pačios halitozės atveju skiriami skalavimo skysčiai. Oksana puikiai žino Atemfriš skalavimo skysčio naudą. Pas mane visa šeima naudoja burnos skalavimo skysčius ir mano mama išmokinta, ir aš, ir vyras. Kodėl tai yra svarbu? Visų pirma, pašalina kvapą nereikalingą burnos. Taip pat yra prisotinta deguonimi, apsaugo dantis nuo įvairiausių bakterijų ir to pasekoje mes apsaugome dantis, tarkime, nuo tų pačių gedimų, ar ne, nuo tų skilučių, ko mums labiausiai ir nesinori, ir ko mums nereikia. Tai aš asmeniškai naudoju labai dažnai ir tai yra kiekvieną dieną, du kart dienoje, ryte ir vakare, kartais netgi ir per pietus, visko pasitaiko. Tad aš tikiu šitą priemonę, man jinai labai patinka ir man tikrai yra labai svarbu turėti sveikus dantukus. Tetra Brief sukūrė naują burnos skalavimo skystį su deguonimi Atemfriš Mütspüling, kuris dar labiau orientuotas apsaugoti nuo blogo burnos kvapo su dideliu deguonies kiekiu. Atemfriš panaikina bet kokį blogą burnos kvapą, įskaitant alkoholio, cigarečių, svogūno, česnakų ir kitų. Tiesą pasakius, po skalavimo 15 minučių taip, tu negali gerti jokio vandens, tu turi tiesiog palikti tam, kad jisai suveiktų, bet tai yra logiška ir tai tikrai nėra sudėtinga tos 15 minučių neišgerti kavos ar neišgerti galų gale to vandenuko, tai vakare prieš einant miegoti, tai yra labai paprasta, greitai ir aišku. Burnos skalavimo skystyje su deguonimi Atemfriš Mütspüling. Sudėtyje esantis deguonis nepaveikia gerųjų bakterijų, todėl ir saugoma tinkama burnos mikrobiota. Deguonis nėra mėgstamas anaerobinių bakterijų, taigi skalavimo skystis Atemfriš sumažina blogų bakterijų augimą, apsaugo nuo blogo burnos kvapo, tonzilių, akmenų ir dantenų ligų. Neskieskite Atemfriš vandeniu. Pasinaudoję Atemfriš 15 minučių nieko nevalgykite ir negerkite. Naudokite Atemfriš 1-3 kartus per dieną, ryte, per pietus ir vakare. Orams atšalus vis daugiau žmonių pradeda negaluoti. Peršalimas dažnai išprovokuoja ligą. Aplink daug įvairių virusų, o silpnesnė imuninė sistema nėra atspari jiems. Pagrindiniai peršalimo ligų sukėlėjai virusai, o jų dabar priskaičiuojama per 130 ir vis atsiranda naujų. Daug žmonių serga su šalė, pervargę, netinkamai maitindamiesi. Tokiu atveju organizmas negali tinkamai kovoti. Tas žmogus, kuris nesisaugojo, kuris nekreipė dėmesio į savo sveikatą, kurio neuroendokrininė sistema yra tiesiog sutrikusi tą reakciją į adaptaciją, pasikeitusias sąlygas, temperatūros pokyčius, kuris nežiūrėjo maisto, tai dažniausiai ir užpuola kosulys. Na ir kiti simptomai užpuola, ne tik kosulys, dažnai lydi temperatūra, dažnai gerklės skausmas, sloga. Kosulys vienas dažniausių nemalonių negalavimų, kuris pradeda kamuoti vos atvėsus orams. Tačiau dalis žmonių yra linkę į atsiradusį kosulį numoti ranką, o tai dažnai komplikuojasi į plaučių uždegimą, bronchitą ir daug kitų rimtų ligų. Rudenį ir žiemą peršalimo ligos itin dažnas ne tik dėl palankių sąlygų virusams plisti, bet ir dėl silpnesnės imuninės sistemos ar sumažėjusios organizmo galios kovoti su ligos sukėlėjais. Dažniausiai sergame viršutinio kvepavimo takų, gerklės ir tonzilių uždegimu, sloga. Bet koks peršalimas prasideda nuo organizmo uždegimo. Uždegimas yra organizmo apsauginė reakcija, padedanti kovoti su ligos sukėlėjais, pašalinti negyvas ląsteles ir atstatyti pažeistus audinius. Fitoterapeutas Juozas Ruolė įspėja, jog uždegimas išprovokuojantis organizmo peršalimą yra ypač pavojingas, nes gali išprovokuoti ir onkologinės ligas. Buvo sloga, žmogus nesigydė, buvo uždegimas gleivinės, žmogus nesigydė, buvo uždegimas sinusitų, sinusų ertmių, pašildymo oro, kurios yra žmogus nesigydė ir pertvaros atsiranda navikas. Iš kur man navikas? Rūkiai, šalai, šilai, lakstei su dviračiu, suprakaitavai, atvėsai, 10 kartų užtenka šito viršenybę paimti virusam ir bakterijom ir navikui paruošt kelią. Tad saugokit save ir pagarbiai į savo kūną žiūrėkit, išsigydykit uždegimus, mėlieji. Gydytojai rekomenduoja dar pirmosiomis dienomis pajutus peršalimo simptomus, kol ligos virusas neįsigalėjo, suskupti į pagalbą savo organizmui ir geriausiai tą daryti natūraliomis augalinėmis priemonėmis. Kodėl būtent augaliniai preparatai? Jie atitinkamai veikia įvairias kosulio, sakykim, priežastis, bet jų visų pagrindinis veikimas yra prieš uždegiminis, kosulį, atsikosimą lengvinantis,
net imunostimuliuojantis poveikis, antihistamininis veikimas, nes ir kosulio metu yra histamino kiekis padidėjęs yra. Ir juos skiriam, vartojam, tik truputį ilgiau reikia palaukti, kad jie suveiktų. Vienas iš preparatų, kuris padeda veiksmingai kovoti su peršalimais, tai Apipol svilarožių šaknų siropas su medumi. Daiva jau seniai tapo Apipol siropo gerbėja, nes buvo sužavėta jo sudėtimi, o ypač dar iš senelių laikų žinomas bičių pikis. Kai atšalat nusipirku, visą laiką Apipolio, nes tai yra nuo visų ligų peršalimo. Tai vat, pirmas tai būna taip, kad stengiasi laiką pakvėpuoti, painhaliuoti. Medicinos priemonė Epipol sirupas padeda sušvelninti sausą į kosulį, sumažina burnos ertmės ir gerklės dirginimą. Medicinos priemonė Epipol sirupas vienintelis Lietuvoje turi sudėtyje skystą vaistinių svilarožių šaknų ekstraktą, propolio ekstraktą ir medų. Svilarožių šaknyse gausiai susikaupiančios gleivės labai veiksmingai slopina uždegimus, turi antiseptinių savybių ir padeda įveikti infekcinės ligas, stiprina imunitetą. Propolis pasižymi natūraliomis ir ypač stipriomis prieš grybelinėmis prieš uždegimus. Giminėmis, antibakterinėmis ir antivirusinėmis savybėmis. Be to, jame gausu antioksidantų. Bet vien propolio buvimas organizme dieną naktį užtikrina 6 veikliųjų medžiagų veikimą. Joje yra visos 24 amino rūgštys ir nevenkit, vartokit nuo šaukšto iki 4 šaukštų. Tuo užtikrinsit statybinę medžiagą imuniniam ląstelėm bei jų žudimo priemonėm, citokinam bei kitiem imunoglobulinam. Gerbiamieji žiūrovai, dažnai mes imuniniai sistemai keliam didžiulius reikalavimus. Jos nepamaitinė, nesutvarkė limfocitų reikiamo kiekio, nesutvarkė limfocitų struktūrinių savybių. Reikalaujam jos gero efekto. Propolis plačiai naudojamas imunitetui stiprinti bei įvairioms peršalimo ligoms gripui gydyti. Jau dabar gydytojams tenka vis dažniau konsultuoti ir gydyti karščiuojančius, sloguojančius, kosėjančius pacientus. Kai kurie jų skundžiasi ir gerklės skausmu. Jau nuo seno kvepavimo takų ligas žmonės gydė aerozoliais. Apie pirmosius instrumentus, skysčius, paverčiančius į smulkius lašelius, kuriuos galima įkvėpti, buvo prabilta dar 1872 metais. Laiku bėgant, inhaliacija tapo neatsiejama mūsų gyvenimo dalis. Garuose esančios lakios aromatinės medžiagos patenka į kvepavimo takų gleivinę ir atlieka gydomąjį poveikį. Aromatinės medžiagos patenka į tam tikrus organe esančius jautrius taškus, pavyzdžiui, nosies ertmėje juos stimuliuoja sukeldamos impulsus, kurie veikia tam tikras galvos smegenų zonas ir tuo pačiu metu veikia kvepavimo sistemos organus ir mažina uždegiminės reakcijas. Epipol inhaliatorius ir propolio lašai su eukaliptu ir pipirmėčio eteriniais aliejais padeda sumažinti peršalimo simptomus ir nosies užsikimšimą. Kvepavimas garai skysnės kreplius palengvina atsikosėjimą, todėl inhaliacijos tinka kosint, susirgus sloga, sinusitu, gerklės uždegimu, tracheitu, bronchitu ir kitomis kvepavimo takų ligomis. Pas mane buvo elektrinis inhaliatorius, bet jo paruošimo būdas labai sudėtingas. Jo kaina, tarkime, yra tikrai didelė, jis kainuoja apie 200 eurų. Sužinojau, kad yra paprastas inhaliatorius, kurio kaina yra 6,50 eurų. Jis pirkau inhaliatorių Apipolo internetinėje parduotuvėje melisfarma.lt ir šiuo metu aš jį naudoju, nes jo greito paruošimo būdas ir efektyvus. Daiva, kai tik pajaučia pirmosius peršalimo ženklus, iš karto puola prie mėgstamiausio inhaliatoriaus. Gerant sirupą ir darant inhaliaciją su Apipol propolio lašais, Daiva pamiršta apie negalavimus vos per 4 dienas. Apipol yra to gerai, kad jisai galima nusipirkti inhaliatorių, kuriem nebereikia jau kvėpuoti, kaip mes anksčiau kvėpuodavom į puodą, bulvių prisivyrę ir užsidėję kokią tai maršką. Pareini, įsipilį truputį vandenuko į inhaliatorių, įsipilį 30 lašelio Apipol, pakvepuoji ir kitą dieną atsikeli kaip naujai gimusi. Epipol propolio lašus inhaliacijoms sudėti įeina propolio ekstraktas, eukalipto eterinis aliejus ir pipirmėtės eterinis aliejus. Propolis vienas stipriausių žinomų natūralių antibiotikų. Dabar pastoverku sirupą Apipol ir turiu be abejonės lašų. Ir būtent pirkuosi internetinėje parduotuvėje melisfarma.lt. Melisfarma, kiek žinau, tai vienintelis atstovas Lietuvoje, kuris prekiauja Apipol produktais.
Jeigu jautiesi blogai, ieškok išeities ir tikrai sveikesnis išeisi iš užburto rato. Infekcija, poliklinika, antibiotikai, taigi kas ieško, tas randa. Mokslininkai, fitoterapeutai, gydytojai ir vaistininkai vienu balsu tvirtina, kad svarbiausia, ką mums reikia žinoti, tai jog mūsų organizmas pajėgus kovoti su visomis problemomis. Tai reikia atstatyti jo savireguliacijos mechanizmą, o tam geriausiai gali padėti vaistiniai augalai ir jų neįkainojama gamtos galia. Kas tai per augalai? Vienas iš jų vadinamas ežuolė. Ežuolė skatina interferonų ir interleukinų gamybą, kurie irgi prisideda prie mūsų imuninės sistemos veiklos. Interleukinai yra tie, kurie padeda gamintis mūsų imuninėms ląstelėms ir padeda joms ateiti į tą vietą, kur yra tas ligos sukėlėjas ir jį sunaikinti. Taip pat panašiai veikia ir interferonai. Kada yra infekcija nosiaryklėje, kosulys, čiaudėjimas, bet kas 2-3 valandas reikia arba purkštis, arba išgert. Epizodinis, kad ir garbingų anūkų savo atveju, neišlaikai to ritmo ir infekcija dominuoja, bujoja. Tad, mielieji, imunostimuliatorius visus tame tarpe yra žuolė, auksinė šaknį ir reikia vartot kas 2-3 valandos, ypač propolį. Būkit geri, kas 2-3 valandos, įsidėmėkit visi, dideli ir maži. Tūkstantmečius rytų medicinoje naudojami šitakio grybai turi unikalių medžiagų. Viena iš jų polisacharidas lentinan, pasižymintis antibakterinėmis, antimikrobinėmis, antivirusinėmis, priešvėžinėmis bei imunitetą skatinančiamis savybėmis. Jisai būtent veikia taip, kad papuola į kraujo sistemą, į kraują, ir tas junginys prisikabina prie leukocitų paviršiaus. Kraujo ląstelių vienos rūšies ir aktyvuoja tuos leukocitus, kad kraujyje gamintųsi, reiškia, medžiagos, kurios žudo papuolusią iš išorės infekciją. Būtent kaip aktyvatorius, tas vatinis lentinanas. Tuose grybuose šitakio yra didelė koncentracija. Kinijoje, Japonijoje jau tūkstančiai metų yra pastebėta, kad atsiradus navikam, kada navikas nori suvereniai maitintis, čia esančios medžiagos sutvarko blizgutyje ir kituose grybuose sutvarko, kad suverenaus maitinimo nebūtų, kad navikas pamažu ne nekrozės būdų mirtų, o apoptozės, kaip mūsų visi sveiki audiniai keičiasi. Yra studijos, randomizuotos studijos, įrodyta ir žinoma jau nuo amžių. Mokslininkams įvertinus visų jų paminėtų ir keletą kitų augalų turinčių stebuklingų savybių, Ispanijos laboratorijoje Derbo sukūrė maisto papildą Imunit. Kodėl mes siūlom maisto papildą Imunit šiuo sezono? Todėl, kad Ispanų laboratorija Derbos ypatinga dėmesį skiria sudėčiai maisto papildų. Ispanų laboratorija tikrai nuolatos tyria ir inovatyviom technologijom, kurie pačius geriausius, lengviausiai pasisavinamus maisto papildus. Imunite esantis auksinė šaknis, jos tinktūra, grybai, sudaro idealias sąlygas imuniniai sistemai dirbt pilnu etatu. Arba dviem, jeigu stimuliatoriai įvesti. Gal irgi vulgarizuoju, bet mielieji, supraskim ir vartokim. Ežuolė, purpurinė moterys, auginkit, turėkit. Bet vien propolio buvimas organizme dieną naktį užtikrina 6 veikliųjų medžiagų priešvėžinį įveikimą. Auksinė šaknis 200 kartų padidina mūsų gyvybinės galias, savireguliaciją. Neturiu aš rinkoje kito preparato ir vitaminas C yra patarnautojas mūsų laisvųjų radikalų surinkimų iš organizmo ir įskyrimo per inkstus. Rima jau keletą metų vartoja Imunit ir nuolat jį perka parduotuvėje Sveiklapis. Iki tol, kol atradau Imunit, labai dažnai sirgdavo peršalimo ligomis. Ypač, kai ateidavo ruduo, prasidėdavo darganos, tai viskas ir slogos, ir kosuliai prasidėdavo. Kosulys lydėdavo mane labai dažnai, net bendradarbiai praminė kosulio karalienė, nes paslovai kosėdavo ir kosėdavo. Imunit vartoju jau 4 metus, tuo šaltuoju periodu, kai prasideda darganos, prasideda aplinkui kosėjimai, čiaudėjimai. Pajuntu kažkokį tai nežymų negalavimą,
pradeda naudoti ir tai padeda. Vartoti imunit specialistai pataria sergantiems ir lėtinėmis lygomis. Sergantys lėtinėmis lygomis ypatingai turi prisižiūrėti ir nuolatos stimuliuoti savo imuninę sistemą, kad neapsileistų ir kad tikrai neprikiptų kas nors sunkesnės formos susirgimai. Rimo sprendimą vartoti imunit lemia draugų ir pažįstamų pavyzdžiai. Turiu tokį draugą, jis serga onkologinė liga ir jam žymus žolininkas Juozas Rolė patarė naudoti šį preparatą, šį jo imunitą. Taip pat kaimynė turi širdies ligą ir kad neprisirink daugiau jokių ligų, jinai irgi naudoja imunitą. Apie Rimos draugą mes kalbėjome ankstesnėse laidose. Tai Donatas, kuris jau 16 metų gyvena kartu su prostatos vėžiu ir stiprinant imunitetą, su fitoterapeuto Juozo Ruolios pagalba atrado savo maisto papildą imunit. Pradėjau vartoti prieš 2 metus tik tai, nes jis, gal jo ir nebuvo anksčiau, ar čia tiesiog Ruolios patarimu. Jis man pasiūlė, sako, bus ir pigiau, ir tas pats, nes aš vartojau kažkokius tai kitokius prieš imunitetą, bet visur šita žolė ir žava įeina į tą, kad imunitetų prieš uždegiminiam reikalam, kad pagelbėt. Čia to, aš suprantu, kad čia yra kaip papildas, kaip pagalba tokia vis tiek imunitetui stiprinti, kad būti atsparesniam šitai ligai. Maisto papildas imunitetui imunit su cukrumi. Maisto papildo pakuotė sudaro 20 butelikų po 10 ml skysčio kiekviename. Taip patinka šis produktas, nes jis yra skystame pavidale, o skystą pavidalą labai gerai įsisavina organizmas, nes iškart patenka į burną ir ten per seilės patenka į kraują. Patogu gerti. Malonu skonis. Maisto papildą geriausia vartoti ryte ir nevalgius, užgeriant vandeniu arba arbata. Prieš vartojimą suplakti. Svarbu įvairi ir subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas.